athletes ready, set. The fans, no problem with 585. Neither was calling for third. They're both on the 675. Blacksnake still at the level. Давай, Vidas! 7:25 on the mark from Blekaitis. He's snapping it this time. 30 seconds left. Plenty of power on the floor. Yeah. The windows in the field. Vidas, 20 sekundžių likę. 10 sekundžių. Laikas baigėsi, Vidas, skubi. 10 sekundžių. Davai. Go! Давай, Vidas! Молодец, Vidas! Тарас! Тарас! Бишки першона, бабы скайди. Tavo rungtis. O tai va reikia! Davai, Vidai! Troy Bennett moving well through this. Can't precisely pressing his implements. Troy's good. Vidas is good onto a 275-pound keg. 30 seconds left. One motion. Done and done. Позиція. Пасируєш, Квиде, пасируєш. Greičiau! Vidai, davai!
Greičiau, greičiau! Still 25 seconds left to get this 400-pound stone. Let's try and do that. 15 seconds left. From the UK, Mark Felix. In second place from Lithuania, Vidas Blekaitis. And in an impressive 11-point victory, your world's strongest masters from Iowa, Ken McClellan. Nu ką, dabar atėjo laikas išvadoms, baigysi varžybos. Parodyk taurę visą. Ilgas pasiruošimas, ilgos varžybos, 2-3 rungtys vyko visą dieną, baisiai nuvargino. Nu, galų gale esu patenkintas, antra vieta, viskas čia tvarkoj. Pakartojau praeitų metų rezultatą, tiesa... Pagerinai, ne? Pakartojau, nes pirmas nugalėtojas šios dienos buvo ne lietuvis, tik tie gaila. Nu bet ką, lauksim kitų metų ir bandysim ir pirmą vietą, kad užimtų lietuvaitis. Šiaip viskas gerai, varžybos praėjo džiugiai, nors man toksai startas buvo toksai liūdnokas. Va ir galvojau, kaip tik įsikapstyti į prizininkų trejetą, tačiau vis gerin ir gerin. Tai byloja, kad aš dar jaunas ir visai nenoriu spisenti.